Vidai, kartą aš gavau kritiką iš vieno sekėjo ar skaitytojo feisbuke ir man sakė, kad dabar, kai moko trenerius aukštoje mokykloje būti treneriais, nu, studijuoja, ir sakė, kad temtis prieš jėgos treniruotę nepatartina, nes neva tai raumenys per smarkiai atsipalaiduoja ir tada ir silpnesni būna, ir ten dar kažkas. Ir važiūriu, tu tempiesi ir aš tempiuosi, bet kokia tavo nuomonė apie tai, ar tavo manimu reikia temtis? Na, gerai, gerai, kad tik vienas sekėjas pareiškia tokią nuomonę. Na čia gali būti toks trumpas teiginys, būtina tiesiog, būtina. Na, būtina todėl, kadangi kai tu pratempi raumenį, jis būna elastingesnis, geriau paruoštas darbui, tampresnis. Ir kas, kuo pasekoje, didėja rezultatas treniruočių ar tai varžybų metu. Na ir kas svarbiausia, apsaugo mano traumų. Aišku, tų traumų tikrai niekada neįmanoma. Nėra taip, kad būtų įmanoma išvengti, sakykime. Mhm, visiškai. Visiškai, bet tempimo pratimai tai yra, ko gero, geriausia prevencija. Nes man pasirodė, aš pas iš savo patirties žinau, kad jeigu aš prieš tupdamas arba traukdamas neprasitempiu, aš net amplitudžių taip teisiklingai negaliu techniškai atlikti. Visiškai teisingai. Tai įtakoja tikrai amplitudę, net ir ypač kai mūsų sporte dažnai bėgiojama, rungtys yra dinamiškos, mobilios, tai tie tempimai tikrai ne tai, kad nepamaišo, bet jie yra būtini.